turėjau komandų žaidėjų, kurie Žalgirį pirmą kartą čiupinėjo, tai jiem toks geras krikštas. Ta pradžia buvo tikrai, matėsi pas žaidėjus, kai kuriuos psichologinė kova su savim. Pradžia tas toksai šiek tiek pasimetimas nulėmė, kad Žalgiris laisvai pabėgo į priekį ir turėjom grįžinėti rungtynės. Tai manau, kad šiandien tikrai Žalgiris nusipelnė pergalės ir galim pasveikinti. Pozityvas būtų toks, kad kovojam iki galo. Kuo patenkinti šiandien ir kuo ne, konkrečiai apie žaidimo elementus? Manau, kad nors praleidom 80 taškų, bet gynėmės pakankamai gerai, bet nepajutom puolėmės savo to vadinamo kaifo. Tas pramesti vėl metimai neužveda komandos kovoti. Ypač ta buvo pirma pusė, tokių prametę metimų, kur turėjom susimesti ir jau kelintas rungtynės. Bet čia manau, kad ateis su laiku ir išsispręsim šitas problemas. Kokia nuomonė apie naujoką antros rungtynės geresnės buvo nei praėjusias KMT, kai pralaimėjo Tūtinai? Apie Taunsą turiu. Taip, jau supratau. Nu, jam reikia laiko įeiti į komandą. Šiaip turi stiprių vietų, pajausti komandos draugus, turi žinoti, kur gali imtis iniciatyvos, kur turi žaisti daugiau komandai. Tai jisai dar toksai truputį dar nuo grandinės paleistas. Mhm. Žvėris, tai jį truputį reikia sustatyti dar. Žinau, kad dabar vienas pagrindinių kandidatų į vidurio puolėjus amerikietis žaidė NCAA čempionate ir kada jis gali atvykti? Su centrais man pirmą kartą yra toks fokusas, kur galbūt jau ketvirtas centras, su kurio kalbame, CU coach in Lithuania, ir kitą dieną sužinau, kad kažkas kitas pasirašo. Tai, nežinau, kažkokie košmariški sezono pradžia, bet tikiuosi galbūt su šito centru pavyks kažką sukalbėti. Kaip vertintumėt Skučio elgesį, man tai atrodo nedovanotinė, kad toks patyręs žaidėjas taip pasiduoda emocijom ir eliminuojamas iš rungtynių, dirbo techninė, sportinė. Taip, čia yra jau vidaus reikalas, mes šitą spręsim komandos viduje. Treneri, ar turėjo šiandien galimybę Žygimantas Skučas iš Rūbinės varžybos pažiūrėti? Geras klausimas. Manau, kad tikrai žiūrėjo ir sirgo, ir viduj pyko, nes jisai vis tiek pergyveno už komandą, jisai yra komandos kapitonas. Tai jo polgiai aikšteliai, manau, iš labai didelio noro laimėti šiandien. Treneri, kodėl nusprendėte atsisveikinti su gynėju Joshu Selby? Pagrindinė priežastis, kurią įvardinsiu, tai buvo jo motyvacija. Žaidėjas tikrai matęs ir gali, bet su laiku vis krito ir manau, kad jeigu būtume jį pasilikę ties naujais metais, nebūtų jisai, kaip čia pasakyti, tempęs mums tai, ko mums reikia. Komandoje aš noriu turėti kovotojus, kurie atiduoda nuo pirmos minutės iki paskutinės. Žiūrint iš šono, matėsi, kad komandos draugams tikrai labai padeda Žygimantas Skučas pirmosiuose tuose keliniuose. Jis ir derinius pasako, ir kur atsistoti, ir kaip ginatės. O jums jaučiasi jo pagalba kaip treneriui? Jisai visų pirma yra kapitonas ir turbūt labiausia aukščiausio lygyje matys krepšininkas šitoj komandai. Tai jisai vienas iš tų komandos stubrų, ant kurio turi laikytis komandą. Tai be abejo, kiekvieną kartą eidinėti derinį yra naujokų, kuris turi padėti. O kaip manote, ar ne per daug Pasvalio pieno žvaigždės yra priklausomas nuo Žygimanto Skučo? Ne, galbūt nemanyčiau, kad nuo jo priklausomas. Vat žaidėm be jo ir su Žalgiriu ir kovojam. First of all, congratulations to the guys for winning the game. I thought we brought the right mindset and energy from the get-go after having played in France two nights ago and after missing so many people. Getting Lucas injured, Giannis injured, Jenki injured, all our young guys are injured. So not an easy situation for us, but I thought the guys handled it well. And we brought the right mindset. In the second half, Tony Piano rebounded the ball too good in the second half. That was a problem to me. Other than that, we had a lot of deflections, I think 27 of them. So
got our hands on the basketballs. I was happy about that, and we'll take a day off and get ready for tonight. And what happened to Lukas Lekavičius and Yanis? Both got injured in the in Asvel. Lukas with a back injury, muscle injury, and Yanis is a hip injury. So we'll have to see. Could you compare this game and the first three Lithuanian basketball league games? Yeah. This game with the first LKL, first three LKL games. I think difficult to compare. You know, I mean, you know, to me, Pieno missing Petri is like a huge thing. Petri is their key player to me. I like him a lot. He's very, very good passer. One of the best big passers in the league. Not having them hurts them massively. I think when he's back, they will start winning games. There's no question about it. So, so you know, it's a different setup for this game than like let's say the Litkabelis game, you know, or or Jonava game. So it's a different game. Coach, a lot of people are talking about your system, that players doesn't get it in the start of the season. But how do you think, who learned your system in the both sides of the court best for now in the team? Step by step. Step by step, day by day, for us to you know, get better and learn. I can't answer who has it the best, and your question is for sure like who of the new guys, right? Because the old guys kind of know. But if you watch carefully, we've changed a lot defensively too. So basically, the guys who've been here are guarding differently in pick and rolls as well than last year. So it's a big learning curve for everybody. And but I really can't answer your question. The only thing I can say is that we're working and gradually getting better, and that's what it's all about, right? Yeah. You're talking about that it's hard for Emmanuel Mudiay to adapt in Europe, but how do you think, what's hardest now for him, and when you're expecting him his best version? His best version, I don't really know. What I thought, it will take until December for him to really like find a rhythm. What he has done extremely well so far is he's adapted very well socially, and like socially, and I want to say culturally, his background is interesting, and his background gives him the chance and the opportunity to do so. You know, when he was 18, he lived in China for a year. Not a lot of kids can do that. He moved from Africa to, from the Congo to the United States when he was 5. So he's got a lot of, how should I say, like he's got some knowledge about the world and different continents, and this helps him a lot to adapt here, which sometimes is a problem for guys. Now, the basketball court is a whole different story, and it's step by step. You know, I thought he did a better job today, and I think he'll get there. Coach, did you feel that the team is tired a bit after the game in Asvel? I was a little bit worried because, again, we're very short-handed right now. You know, we've got all these injuries. Again, I thought the guys brought the right mindset. You know, Marek came to play. A couple unfortunate things in the end for him, but he came to play really well in the first half. Kaolis came to play, and all the other guys, like, just like, you know, I thought Kavanaugh did a good job from the get-go, so I'm happy about the energy they brought.